Šiame vaizdo įraše trumpai apžvelgsime SketchUp vartotojo sąsają, apibendrintai papasakosiu SketchUp funkcionalumą, kiekvieno lango svarbą bei pačių ikonėlių arba vadinamų piktogramų organizuotumą. Tad nieko nelaukiant, keliaujam pasidairyti. Turime štai tokią SketchUp ikoną, du kartus kairiu pelės mygtuku. Tai atsidaro štai toksai buvo Welcome SketchUp langas. Kadangi mes jau esame susikūrę savo Trimble ID, tai galime spausti Sign In. Na ir esame nukreipiami į tą patį puslapį, kur susikūrėme savo Trimble ID. Čia vedame savo prisijungimo duomenis, kuriais registravomės. Štai, prisijungia prie savo sukurto Trimble ID vartotojo, gauname štai tokį pranešimą ir po šio pranešimo galime nuleisti savo internetinę naršyklę žemyn ir spustelti Start Trial. Atsidaro Home puslapis, tai yra standartinis SketchUp, nekintantis pavadinkim interfeisas. Gali pasirinkti, ar tau reikia milimetrinės, ar centimetrinės, ar pėdų, ar metrų ir kitų matmenų disciplinos. Tai šiuo atveju pasibandymui galime spustelt nuo dažniausiai naudojama ir turbūt daugelio architektų naudojama milimetrinė sistema, disciplina, kitaip tariant. Tai taip, atsidarė SketchUp Pro 2023 metų pirmoji versija. Tai matome, šioje versijoje yra pakitusios ikonėlės arba kitaip vadinamos piktogramos. Tai sakykime, labiau modernizuotos, stilizuotos, minimalistiškesnės ir galbūt spalvos yra daugiau mažiau suvienodintos, kas sukelia tikrai smagesnį darbo pojūtį. Pagrindinės meniu funkcijos importavimui, eksportavimui, pasirinkimui kamerų, tai yra kokio norite vaizdo, kokio norite atprojektuoto, projekcinio vaizdo, galbūt norite išeksportuoti kažkokią tai nuotrauką arba importuoti, toliau galite rinktis įvairius įrankius, įvairius langus prisidėti, nusiimti bendrinės modelių informacijas kažkokias, kurios esate įsikėlę į SketchUp, pagrindinius braižymo įrankius. Įvairias funkcijas vaizdui sukti, vartyti, pjauti, stumti, dalinti, keisti ašis, matuoti, išstumti, iškelti ir taip toliau. Tai šioje vietoje visą tai galima keisti, visada judinti, kaip jums yra patogiau, prisidėti naujų dalykų, išsiimti galbūt senus. Pavyzdžiui, jeigu matote, kaip kinta. Ir taip toliau. Na, o po kairę yra toksai vienas pagrindinių. Dar vadinamas Large Tool Set. Tai iš tikrųjų didysis įrankių, didžioji įrankių juosta, pagrindinė įrankių juosta. Ir vienas iš tų pagrindinių funkcijų, tai yra pieštuką, tūrio išstūmimą, iškėlimą ir panašius įrankius mes apžvelgsime bei prabėgsime sekančiame vaizdo įraše. Na ir po dešinę turime Default Tray vadinamą, jį galime taipogi tarp savo meniu juostų galime jį persivadinti, jeigu norime, arba susikurti naują. Bet kad to nedaryti, galime jį prasibėgti, galime jį apžvelgti tokį, koks jis yra pateikiamas default. Tai kadangi nesu nieko pasirinkęs, nieko ir neparodys, šiuo atveju renkuosi pavyzdžiui žmogų ir kažkokia bendrinė informacija atsiranda. Toliau čia turime įvairias medžiagas, kurias galime vėliau naudoti savo projektuose. Taip pat turime komponentų stilius ir visas kitas naudingas funkcijas projektuojant, modeliuojant ar kaip kitaip, naudojant SketchUp programinę įrangą.